Nežinau kaip jūs, bet aš iš namų dirbti negaliu. Nes namie dirbti yra tiesiog pernelyg patogu. Ir tam, kad bent biškį pristabdyčiau savo sugrįžusią priklausomybę cesui, nusprendžiau įgyvendinti vieną iš savo seniausių svajonių. Na gerai, matėt vis tiek jau thumbnailą, tai važiuojam, parodysiu. Nuo pat pradžių, kai tik pradėjau domėtis filmavimu, fotografavimu ir žiūrėjau tuos visus youtuberius, kurie turi savo studijas, rodo studijų turą ir panašiai, jau tuo metu norėjau turėti savo asmeninę darbo vietą, kurią susikurčiau taip, kaip aš pats noriu. Ir jau kurį laiką dirbdamas iš namų supratau, kad trūksta to susikaupimo ir savarankiškos disciplinos. Nes patys suprantat, namie nieks tavęs nemato, tai iš esmės gali daryti, ką nori. Yra krūvas dirgiklių, dėl kurių tiesiog negali susikaupti darbui. Visą laiką prieinamas šaldytuvas, ir aišku visokie namų ūkio darbai. Tai būtent prieš naujuosius nusprendžiau, kad jau atėjo laikas pagaliau pakeisti darbo aplinką. Aišku, namie tą patį darydavau, ant darbo stalo pakeisdavau monitorių, išsidėstymą, kompiuterio vietą, bet tas motyvacijos pliūpsnis su atnaujinta darbo aplinka, jisai labai greitai išblėsdavo. Tai nieko nebelaukiam ir važiuojam į studiją. No fucking way, dūmų detektorius suveikia. Eik tu savo. Tik nusprendžiau sugrįžti į YouTube'ą ir čia jau ženklas turbūt, kad dar nelaikas. Arba bent jau nenaudot dūmų mašinos prieš tai detektoriaus neužsidengus. Suveikia pas mane. Tai aš matau, kad čia darai. Čia filmavimai vyksta. Supranti, pas mane civilizacija suveikia jokia. Aha, ką dabar daryti? Tai, kad negalim šitą dalyką daryti. Negalim tų dalykų daryti dūmų. Nes čia specialūs dūmai filmavimui, jie, nekenksmingi. Supraskit, priešgaisrinė kam yra skirta. Dabar pas mane suveikia civilizacija. Ašgi negaliu kviesti dabar gaisrinę. Čia tos patalpos nėra skirtos tokiam dalykam. Nelabai patiko sargui. Ką, vėdinam patalpas? Dar su Saša kažkaip svarstėm, veikia čia tos dūmų detektorius ar neveikia. Pasirodo veikia. Šiaip visai gražiai atrodo. Savo YouTube turinį darau dar tik tai metus, iš kurių 6 mėnesiai buvo pertraukos, sakykim. Bet kam reikėjo visą dramą išmelžti, jau išmelžė ir manau jau laikas sugrįžti. 25 metams nusprendžiau pagaliau įsikurti savo studiją. Ir kadangi nusprendžiau neišleisti daugiau nei 10 000 eurų, mano biudžetas buvo limituotas. O pačiai studijai turėjau tik tai 3 kriterijus. Tai, kad būtų galima laikyti įrangą, nes kad namie viską laikyti, tai reikia arba namą turėti, arba milžiniško buto. Antras kriterijus buvo, kad studijai būtų pakankamai vietos įsikurti savo darbo vietą, kur galėčiau sėdėti prie kompiuterio, atrašinėti e-mailus, pats rašyti e-mailus, rašyti skriptus, montuoti, ir viską, ką galima prie kompo veikti. Ir tada trečias kriterijus, kad esant poreikiai, kad studijai būtų galima filmuoti. Tai kažkoks backgroundas, ar tai būtų baltas fonas, green screenas, bet kokios kitos spalvos fonas ir panašiai. Ir taip pat norėjau visą studiją pasidaryti taip, kad ir kur atsuksi kamerą, plius minus galėtum filmuoti, arba būtų gražus backgroundas. Tai visas ofisas atrodo labiau kaip YouTuberio studija, bet kadangi aš čia jau 2 mėnesius kaip įsikūręs, tai nelabai YouTuberio studija. Tai šiek tiek papasakau, dabar galim eiti prie tos dalies, kur aš taškau pinigus, statau ofisą ir parodysiu, kaip viskas atrodo. Pirmoji diena prasidėjo nuo 3 valandos ryto, nes turbūt visi žino tą posakį, kad ankstyvas paukštelis gauna kirminiuką, todėl dar rytinio kavuko nespėjęs atsigerti, puoliau neštis įrangą į vidų.
Jo, ir dar vienas smagus dalykas, kurio nespėjau paminėti, tai kad vos už 30 valandų nuo pirmų daiktų atsinešimo aš jau turiu pirmą filmavimą šitoj naujoj studijoje. Ir taip švelniai pasakęs, studija dar ne visai tam paruošta. Bet po bemiegės nakties studija jau atrodė taip. Nieko ypatingo, bet čia tik tai pradžia. Kadangi biudžetas buvo limituotas, teko išnaudoti draugus kaip pigią darbo jėgą, kuriems kaip padėkos užteko iš esmės rankos paspaudimo, ar picos gabalėlio. Pasidariau tokį darbo stalą, darbo erdvę, kur tiesiog būtų mielo malonu dirbti. Šiaip nieko ypatingo, viską montuoju ir dirbu iš MacBook 16 colių. Garsui naudoju PodMic'ą, seniau naudodavau podcastam, bet kai įsirenginėjau šitą studiją, šiaip jau nebenorėjau dirbti su podcastais niekur. Tai išsipardaviau nemažai įrangos. Ir šitą, kai lipdžiau visą studiją, dariau taip, kad viskas būtų funkcionalu, bet tuo pačiu ir, kažkiek tos estetikos palaikytų. Tai čia vienas mano mėgstamiausių pirkinių, bet tuo pačiu ir labiausiai permokėtų, tai tiesiog ikėjinė lentyna. Yra fanierinis paprastas stalviršis, kurio negaila nei supjausit, nei ištepti. Tai labai patogu yra tiesiog kameras rigintis ar tiesiog kažką konstruoti ant jo. Truputėlis ASMR. Čia turime tokią kaip ir čilinimo zoną, jeigu tai būtų galima įvardinti. Tai iš esmės, kad būtų galima prisėsti, atsikvėpti, pailsėti, pažiūrėti kokį YouTube video, galbūt filmą, gal biškį pageimint ir pasisemti kvėpimo. Tai iš esmės kiekvienai kūrybiniai vietai reikėtų turbūt tokios vietos. Ir jeigu klausėt, tai taip, ant šitų miegmaišių buvo miegota. Ir labai daug. Jau trečią kartą bandau šitą video nufilmuoti ir niekaip neina dasifilmuoti, nes vis atsiranda kažkokios problemos. Gerai, ne kažkokios, dėl dūmų mašinos. Ir jau trečią kartą suveikė signalizacija, tai iki kol rasiu sprendimą, teks apsieiti be dūmų. O, sveiki, nemačiau jūsų. Gavom siuntą. Tai padarom greitą unboxingą. Kas čia yra? Gerai, pradžiai tada soundcheckas. Čia žiauriai aidi viskas. Kad neįdėtų foamų užsisakėm. Užsakiau aš, tu tai nieko neužsakai. Aš šildytuvą užsakiau, Vais. Mūsų šildo. O kur jis? Jis toks mažas, taip durnai atrodo. Ir aš mažiausią dalyką šitam ofisą nupirkau, man atrodo. Yeah. Tu nori pasakyti, čia 3-6 vienetai? Hold up. Jo, 3-6 vienetai. Ta prasme, tau čia panašu, kad 3-6 vienetai? Atrodo mažiukas. Tu pasižiūrėk, kaip čia atrodo kietai. Čia atrodo, kad per visą sieną. Čia nieko netrodo, čia tiesiog nuotrauka. Vis tiek. Bet žinok, ant kameros jie visai atrodo decent. Ui, bliuot.
Tiesiog Ryga vos nenumetė. Būčiau 2 metus nemokamai dirbęs praktikantas. Šiaip taip nemokamai dirbs, tik dar būtum turėjęs mokėti. Kemeris Jobanas kviečia mane į Lietuvą, sako, kad aš kažką uždirbsiu, po to atvažiuoja ir aš dar skolingas nieko. Galėsi važiuoti atgal į Kanadą, atidirbinėt man. Pasirašysim vekselį. Aš priteišiu ir šitą atšaukę kažkur 17 amžiuje. Ne. Bliuos, visai ant kameros tai decent atrodo, žinok. Realybėj neatrodo gerai. Bet jeigu tu užlipdysi ant sienos ir tada, žinai, suderinsi kažkaip, tada gal ir visai nieko bus. Tai va, biški pabandysim izoliuoti aidą, kad būtų ir jaukiau, ir profesionaliau, ir smagiau. Let's go. Man patinka, kad tu negali pripažinti, kad tu debilas, kad tu debilas. Pagrindinis mažų patalpų minusas, kurį pastebėjau, tai kad žiauriai greitai viskas apsiteršia ir tam, kad akiai bent biški jauku būtų ofise, tai labai dažnai tenka tvarkytis. Ir ypatingai pastebėjau per pačius filmavimus, kai dėliojasi kadruotės, tai lempas, trikojus ir setupinį kameras, labai greitai viskas apsiteršia. Tai neretai būna, kad per dieną tenka daugiau nei vieną kartą tvarkytis. Tai per tuos kelis mėnesius, kaip esu šitoj studijai, su manim mėnesį laiko kartu dirbo Saša, kuris grįžo iš Kanados ir suteikė dar vieną šansą Lietuvai, bet dabar jisai vėl išvyko į Kanadą, tai galim paklausyti, kaip jam tenai sekasi. Taip ir būna, nahui. Patenka į tokius darbus, po to bijai atsisakyt, tada jau nejauku atsisakyt, tada, žinai, mėnesis vienas, mėnesis kitas, tada tave jau biški pliot $1 prie algos, tai jau $20 per valandą jau kažkaip nebesinori išeit, po to atsimerki, tau jau tram 5, tu jau turi žmoną ir vaikus, tada atsimerki tau 40, vaikai užpisa, žmona užpisa, viskas pjauna, pas tave ten darbe nauja kažkokia šliuchytė, 19 atėjo universitetui part-time, pradedi su ta šliuchytė biški trintis, pasitrini viens kitą kartą į pizutę, sužino tavo žmona tave išmeta iš namų, jį bani alimentai, tau tenka gyventi kažkokiam supistam bute iš nuoto, tau jau 45 metai, tu po truputį pradedi, nežinau, bandyti narkotikus, po to po truputį užsikabini, pradedi prapisinėti alimentus, prapisi savo netgi nuomotą butą, pradedi gyventi lauke ir nahui miršti Kanados žiemą sušalęs iki mirties. Va taip viskas bus, jeigu aš dabar pasirašysiu šitą darbą. Tai kaip matom, šiek tiek geriau nei Lietuvoje jam ten sekasi. Tai va, toksai greitas ir trumpas studijos turas, kurio tikslas galbūt labiau buvo tiesiog raumenukus prajudinti ir pabandyti sugrįžti į YouTube. Ar sugrįšiu ar nesugrįšiu, tik tai laikas parodys, tuščiais pažadais gal dar nesimėtysiu. Tai jeigu patiko video, žinot ką daryti, jei nepatiko, lygiai taip pat žinot ką daryti, prenumeruokit, rašykit komentarą. Ir gal turit kažkokių dar idėjų, ką šitai studijai galima padaryti. Ir aš tu dalykas tokiam savo draugui, mes geriau pasirinktume šiandien dainas, ir jis sakė nevelnio, ir stūksta dalykas draugui, jis nustatė. Ir žinau, nuskambėsiu kaip NT brokeris dabar, kuris ženkliai per mažą butą tiesiog išskirsto zonam. Turiu studiją, kurioje yra chill zona, office space'as, virtuvė ir fotosija. Dabar aš einu... Ne, prašau, nenulyp! Aš dabar einu į lauką. Varom pavalgyti. Nu, blia! Šiandien čia ahujen, čia insane. Čia geriau negu seksas. 2 hours later.